Labas vakaras, brangus krepšinio sirgaliai, bet taip Lietuvos krepšinio lyga ir vėl jūsų dėmesį. Sveikinamės iš Kėdainių arenos su daugiau nei 100 taškų. Poliukėnas pirmoji ataka ir pirmieji taškai. Šansi Kolinsu, Kais Brunkė, Martynas Poliukėnas ir Giedrius Staniulis. Tokia Mažeikių komandos sudėtis ir be atsako. Kortni Reini ieško tiek savo, tiek komandos pirmųjų taškų. Jų nėra pirmojo bandymo, tačiau pravirta rungtynės skaičiai. Poliukėnas prieš jį buvo bandyta prasižengti, ten pražangos nebuvo. Ir Kamal Stoksas pasirodęs aikštėje, siunčia 29 naudingumo balai ir visi 7 taipus metimai iš žaidimo, įskaičiuojant 5 tritaškus. Okoro, jo taškai, bėgant į greitą ataką. Kolinsas. 17 taškų surinko rungtynėse prieš Wolves, dabar jo individualus meistriškumas. Visiškai laisva tritaškė. Dar lieka šiek tiek laiko ir vieniems, ir kitiems, ir Kamal Stoksas. Pirmajame kelinyje jie turėjo 10 taškų persvarą. Kelečius, šį kartą iš toli taikliai. Trenerio pasitikėjimo. Ir dabar tą pasitikėjimo Jokūbas pavertė. Plius 14. McNeilas, galbūt ketvirtuoju mėginimu, Šonas McNeilas. Jis palinksėjo galvo, tik priimdamas tuos Jaručio patarimus. Po pertraukėlės dabar Danielis mačo vilkint Mažeikių komandos marškinėlius, kuomet jis prieš praretėjusią. Šitą priekinę liniją rinkos. Nėra geriausiai baudas metanti komanda. Sezono procentai yra 68, bet su Vilkais buvo 5. Nesusigundo, mes iš toli paieško geresnės galimybės. Poliukėnas, na čia dar prašysi gal net ir perdamas Staniuliui, bet... Labai greitas žaidimas. Trumpos atakos Okoro. Šonas McNeilas apskritai pirmoje mačo pusėje ilsėjusi vos vieną minutę. Poliukėnas. Gražu. Vyksta Okoro į Makamulį. Ir Čiansi Kolinsas. Na geriau jau nebūtų. Polime atkovojęs to kamulio pirmajame kelinė. Stoksas prieš Watermaną. Į dešinę pusę pražanga ir 2+1. Kamal Stoksas. Stokso atsakymas 3-3, pieno žvaigždės yra blogiausia komanda pagal šią statistinę eilutę, bet šiandien Mažeikių M-Basket turės namų pranašumą ir abi komandos žais savo paskutinį reguliaraus sezono minutę. Reimi prieš Stokso, 2+1, niekur neskubės. Dolensas šiandien prisirinko pražangų ir pasikštėje jis išnaudoja sėkmingai. 10 taškų jo sąskaitoje, jis yra trečias pagal rezultatumą savo komandoje. O Koro čia, todėl Mažeikiai net ir nebeorganizuos savo paskutiniosios atakos. Viskas 83-70.